pirmosios rungtynės šioje arenoje šiemet su Pasvalio pieno žvaigždėmis, scenarijus vėl labai panašus, atsilikinėjate, sugrįžtate į rungtynės ir jas laimite, tai šiandien kas leido tą padaryti? Turbūt čia yra šiandien tokia diena, kai mažiausiai noriu kalbėti, bet turbūt žiūrovai, kurie žiūrėjo šitas rungtynės, labai akivaizdžiai matė, kad tris kelnius mes tikrai negalėjom būti komanda, niekas nesigavo nei polime, nei gynyboje, kamuolį krito, tai šitoje vietoje turėjom komandą porą žaidėjų, kurie tiek ant suolo, tiek aikšteliai davė tos energijos. Arnas Sabeckis, noriu šį kartą paminėti šitas pavardes, kurie suteikė mums tokio impulso, kad šiandien galim kažką dar nuveikti. Tai šitoje vietoje taktikos ketvirtam keliai mažai buvo. Treneris su visa pagarba atsigaunančiam Laurynui Biručiui po traumos reabilitacija vis dėlto dar irgi galima sakyti tęsiasi, bet kuriuo atveju, ypač pirmoje rungtynių dalyje, krito į akis, kiek daug taškų varžovai pelno per jo pamainą baudos aikštelėje. Kiek yra toli dar Laurynas Birutis nuo galimybės, kur kas geriau gintis negu dabar? Aš jį matau Eurolygos krepšininką, bet aišku, jisai turi kol kas silpnų vietų, nes dar kojos nedirba taip, kaip turėtų dirbti ir jaučia tiek situacijų vertinimas pas jį, ta reakcija yra šiek tiek dar sulėtėjus. Tai, aišku, ir treniruotėse jisai šiek tiek banguoja, vieną treniruotę geresnį, kitą prastesnę, bet jisai dirba, nori, žino, ko siekia ir šitoje vietoje aš manau, kad reikia šiek tiek laiko. Treneri, pirmoje rungtynių dalyje 0 iš 11 tolimi metimai. Ar tai buvo tiesiog nepatogus metimai, gera varžovų gynyba, ar na, tiesiog nekrito ir tiek? Pasvalys taip rizikuoja, eina dvigubinti kiekvieną mismeč vadinamą po krepšių ir toliau tiesiog reikia išsimėtyti kamuolį ir esant laisvam mesti. Šitoj vietoj tai mažai taktikos, mažai galvojimo, tiesiog kiekvieno žaidėjo nusiteikimas šiandien pataikė tritaškį. Ir vis dėlto aš galvoju, kad tas ketvirtas kelinys vertas truputį daugiau liaupsių, negu mes šią spaudos konferencijoje apie tai išnekam. Kaip paaiškinti tokį komandos pasikeitimą per atrodytų trumpą per traukėlę tarp trečio ir ketvirto kelinių? Išėjo visiškai kitokio kovingumo lygio Sibet komanda. Man irgi sunku paaiškinti. Aš tris kelinius jos bandžiau pažadinti. Ir turbūt ta sirgalių dėka šalia mūsų, kurie keturis kelinius dirbo, tai šitoj vietoj manau, kad ne trenerio, o sirgalių nuopelnas po kelių gražių momentų salė užsikūrė ir tai padėjo žiūrovų. Manau, kad jeigu ir teitų kiekvienas rungtynės dar vis daugiau žiūrovų, tai mums padėtų grįžti, jeigu mes pradedam rungtynės tokie apsnūdę. Ir dar paskutinis klausimas, Arnas Velička po ilgesnės pertraukos užaidė tikrai ir asmeniškai geras rungtynės. Ar prie to prisidėjo, jog Keras Krysa išėjo iš komandos, galbūt tai pačiam Veličkai naudingiau, kada jis vėl gali būti vienas pagrindinių ar pagrindinis žaidėjas? Šitoje vietoje pas mane kaip trenerį yra pirmiausia darbas treniruotis ir Arnas tikrai paskutinę savaitę labai sąžiningai dirbo treniruotis ir tai jautėsi jo, kad jam šiandien turi būti geras rungtynės. Manau, kad mano kaip trenerio tas filosofija, kad pirmiausia turi būti geras treniruotis ir kad gautum kreditų rungtynėse. Treneri, tai jūsų komentaras apie rungtynes? Nieko naujo nepasakysiu. Ketvirtas kelinys, 23-7. Visas rungtynės kontroliuoja, visas rungtynės atrodo laikais iš žaidybinio plano. Viskas gaunasi gerai. Mes esam ta komanda, kur mes nutrūkstam ir tikrai tampam nevaldomą komandą. Tai yra mano tiesioginis darbas valdyti, bet aš negaliu į aikštelį išeiti už kai kurios žmonės, jeigu mes nesugebam derinio padaryti, nežinau kiek minučių, sustatyti žaidimą, dvi minutės per traukėlės išnaudotos mes vis tiek žaidžiam. Nesuprantu, kodėl laikydami kažkokią persvarą, 10-12, čia nėra persvara, čia parodė eilinį kartą, kad minutės dviejų atkarpa ir lieka 4 taškai ir tada faktas, kad tau yra sunkiau žaisti. Mes turim Sibet žaidėjus ant grindų, nukritusius, mes turim, jie tik tai stojasi, mes turim 5-3, 5-4 galimybę pult, mes ne, mes sustojam, palaukiam, kol jie grįžt, tada gimdom ir tai nėra mūsų noras taip žaisti. Džiaugiamės dėl gynybos 3 kelnius ypač, per ketvirtą kelnį beveik pusę taškų tiek praleidžiam, kiek per rungtynės, tai čia tragedija.
Bet treneri, tris kėlinius jūsų komanda griuvo dėl kamuolio. Mes patys irgi komentuodami rungtynės kalbėjom, kad negriūna Prienai, griūnat jūs, bet vat ketvirtas kėlinys kažkas tarsi apsiverčia aukštyn kojom. Į žaidėjų psichologiją sakot neįlysi, bet na, patys irgi tarpusavį kalbat. Kaip aiškina patys žaidėjai, kas jiems atsitinka tokiose situacijose? Nėra ką aiškinti, labai matosi, kai yra gerai, visi eina, kovoja visą vienas už kitą. Kai yra mums šiek tiek prašiau, mes sugriūnam kai kortų namelis. Pas visus prasideda abejonės, tiek polime, tiek gynyboj. Tai, ką tris kėlinius darai, ketvirtam tu negali užmiršti. Tai nėra po savaitės rungtynės ar sekančios rungtynės. Tu darai tris kėlinius kažkokį tai elementą. Ar tai dvigubidimo, ar tai rotacijos, ar pikenrolinės gynybos. Ir ketvirtam kėlinys staiga tu nustoji tą daryti. Nu, tai nieko daugiau, kaip tik tai psichologinės problemos čia nėra. Ir čia nežinau, ar galima buvo dar kažkokį planą geresnį paruošti. Jisai veikia, taip, reiškis ketvirtam kėlinį, nežinau, su žaidėjais nepataikėm, keitėm, bandėm ieškoti optimalaus penketo, pražangos, ten Briusvico, Laporniko neprisideda, bet kokį atveju negalim, nu vieną kartą gali antrą kartą pralaimėti, bet taip, mums užburtas ratas, tas ten 10-12 taškų, tai atrodo kažkaip tai, nežinau, gal patys žaidėjai pradeda bijoti, kad tiek pirmauja ir kad neišvaistyti, bet mes tikrai neprašom jų žaisti tuo momentu lėčiau, laikyti kamulį. Nereikia laikyti kamulį, jeigu tau gerai eina po gynybos greitas polimas, tu turi taip žaisti, bet pasirodo ne iki galo tą išaiškinti. Na, vėl grįžtant prie tų pirmų trijų kelinių ir kalbant apie jūsų žaidimo planą, per Lauryną Birutį polime, ar ne? Ne tik per Lauryną, tai žinom, kaip jie ginasi, jie žino, kaip mes ginamės, tai aš nemanau, kad čia kažko tai... Polime vėlgi mes neįmetėm tų taškų, 60 taškai, tai tas polimas nebuvo, bet šiandien buvo gynybinės rungtynės, kur tikrai nu, mes po paskutintų rungtynių su Šiauliais prasileidė 97, tas akcentas buvo, vykdė gerai, bet sakau, kaip mes sustojom patys polime, duodam jiem žais greitai ir tada prarandam kontrolę. Mums didžiausia problema kontrolė rungtynių, jeigu Šiauliuose mes nei minutės nesugebėjom užsikabinti, taip tas rungtynės slydo ir praslydo. Tai šiandien, atrodo, tą atkarpą duodė taip, kaip rungtynėse su Juventusu, taip, kaip rungtynės lygiai taip pat čia, su Dzūkija, vardint Kėdainiais. Visos rungtynės mūsų va, ta pati bėda. Tai čia yra didžiausia problema, kad tos vienos bėdos neišgyvendinė, nes bet tos bėdos atsiranda dar. Kiekvienos rungtynės parodo kažkokią tai naują tavo spragą, varžovas kažką naujo padaro ir kitos komandos deda žingsnį į priekį ir tobulina tą žaidimą. Mes stovim vietoj ir kalbam šeštą konferenciją iš eilės, kaip blogai, kad mes išvaistom persvarą. Nemaži vaikai jau, čia ne sporto mokykla. Jau tikrai, žinot, aš jau ne iš tų trenerių, kuris ten ant žaidėjų varysiu ir aš visada prisiemu kaltę ir taip toliau. Bet nu, kartais turi ir žaidėjai pagalvoti apie save. Negali treneris ketvirtam kėlinį už juos išeiti ir daryti. Ir sakau, jeigu yra jau kažkoks planas, jeigu planas neveikia, tai treneris turi prisimti pilną atsakomybę. Dabar treneris bet kokia atveju turi prisimti atsakomybę. Kažko nedadarėjai, kažką ne to žaidėjus pasirinkai, ne tą išleidai, reikėjo kitaip pakeisti, anksčiau tai mau, tai vėliau kitą derinį pasakyti daryti. Tai čia, bet vėlgi, aš sakau, užtenka dangstyti ir reikia žiūrėti. Netenkina žaidėjai, netenkina mūsų kai kurie legionieriai, netenkina. Ir sakau, čia jau atsibodo tas pas per tą patį. Klaipėdos Neptūno komandos treneris užsiminė apie galimus pokyčius komandoje. Dabar jūs taip pat sakote, kad netenkina legionieriai. Galima tikėtis pokyčių? Žinot, čia yra klubo valdyba. Jie nuspręs, netenkina mano darbas, mane paleis, netenkina žaidėjų, keisim žaidėjus. Bet čia irgi, čia nėra, ne, nu, patys supranta, čia nenuėjau į parduotuvę bulvių, nusipirkau, mane tenkina, išmečiau, išleidęs ten keletą eurų ir nuėjau nusipirkau kitas ar gražinau. Čia nėra taip paprasta, čia yra žmonės, ne tik finansinė našta klubui išsiskiriant, bet aplamai, nu, yra ta situacija, tu ieškai optimaliausio varianto. Mes norim, kad tie žaidėjai žaistų, mes norim, mes jiems sudarom visas galimybės, pasitikim. Beveik visi žaidėjai žaidžiantis mūsų komandoje, gal išskirkim jaunimą, taip, du žmonės, visi žaidėjai žaidė starto penketį, kažkurio momentu. Visus bandom nuo rungtynių pradžių jungti, nu kaip, kai sakau, kai su mažais vaikais, nu ieškai, gal jisai nuo suolo jam sunkiau sekasi, pradėkim starto penkite, nu taip jau viskas, sausio vidurys, nu, čia negalima bandyti, čia turi ateiti, žaisti ir sakau, šiandien neturiu problemų dėl kovojimo, nu jau išsireikalavom vieną dalyką, tris kėlinius, tikrai net kitose rungtynėse, kur būdavo tas teigiamas rezultatas, jis nebuvo per tą
per tą kovą, per tokį va, griuvimą, kaip jūs minėjot ant kamulio, jis būdavo gal kažkokių polimų, tarkim, tą dieną tritaškai krito, ar ten per laupaustą sekėsi gerai žaisti. Šiandien tikrai tos negražios tokios su polime rungtynės, bet per gynybą, per tą norą mes pirmavom, dominavom rungtynėse. Bet, sakau, išskyrus tą vėl, nu, tą pati bėdą.